2017 m. birželio 25 d. Vilniuje vyks arkivyskupo Teofiliaus Matulionio beatifikacija. Apie arkivyskupą Teofilių Matulionį pasakoja kunigas Marius Talutis. Kad antrą kartą atėjo bolševikai, buvo jau aišku, kad Matulioniui nebus paprasta. Jis neįsigando, nepabėgo, nors vėlgi buvo kvietimų ir siūlymų, sakė, ekscelencija, bėkite, jums čia gerai nebus, jūs juk visi esate jau persona non grata komunistų akise. Bet Matulionis niekur nuo savo žmonių nebėgo. Dar atvirkščiai, aišku, užsitraukė tam tikrus ir nemalonę valdžios. Tai pirmiausia, atsisako pasirašyti padėkos laišką Stalinui. Tada turėjo visi pasirašyti, dėkojant Stalinui už tai, kad išvadavo nuo vokiečių, nuo nacių, o iš tikrųjų tai dėkoti Stalinui už tai, kad jis okupavo Lietuvą. Atsisako. Atsisako pasirašyti dokumentą, kuriuo bolševikai buvo sugalvoję, kaip numalšinti partizaninį judėjimą. Ir vienu galvojo, kad reikėtų pasinaudoti vyskupais, kad vyskupai kreiptųsi į partizanus, į partizanų artimuosius, kad jie patys likviduotųsi ir išeitų iš miško. Ir Matulionis tada neleido skaityti tokio laiško savo vyskupijoje, argumentuodamas tuo, kad ne aš padariau, kad jie išėjo į miškus ir aš negaliu garantuoti, kad jeigu jie išeis iš miškų, jūs jiems dovanosite laisvę. Ir štai jisai tuo būdu jisai nesusitepa, bet tuo pačiu nesusitepa iš tikrųjų likviduojamų, žudomų partizanų naikinamų krauju. Netgi tam tikra prasme labai neoficialiai tam tikrais kanalais jisai ir padeda, juk tuo metu ir kunigas Neciunskas buvo Nedzingės parapijoje, elite ir kiti kunigai, Kirdeikių klebonas, kuris taip pat kažkiek padėjo partizanams, taigi, reiškia, jis tiesiogiai nerėmė, bet tikrai netiesiogiai stengiasi padėti ir gelbėti. Bet labai saugojo savo kunigus nuo politikos, nuo bet kokios politinės propagandos, kad išliktų grinai bažnytinėje dvasioje. Bet žmonėms padėti jis visada buvo pirmas. Ir taigi ir partizaninio judėjimo jis labai pergyveno. Žinoma, tuos žmonės jisai laikė didvyriais ir nepasidavė bolševikų jokioms manipulacijoms ir tam tikrais, kiek galėjo slaptais savo kanalais, stengiasi tiems žmonėms padėti, ypatingai jų dvasiniuose patarnavimuose, kad kunigai išklausytų išpažintis ir suteiktų kitus sakramentus ir tiems žmonėms, kurie kovojo dėl Lietuvos laisvės miškuose. Taigi, kai Šedorių jau jam tas gyvenimas vyskupijoje, laisvėje ilgai nesitėsė. Buvo labai aišku, kad anksčiau ar vėliau ateis ta diena, kada vyskupas Matulionis bus areštuojamas. Ir 1946 metais, taigi išbuvęs vyskupijos soste apie 3 metus jau išgyvenęs tik tai Kaišiadoryse nuo 43 gegužės nuo 43 balandžio iki 46 gruodžio mėnesio, gruodžio 18 dieną jisai yra areštuojamas ir išvežamas į Vilnių į KGB kalėjimą Rūsį. Aišku, ten gyvenimo sąlygos yra labai sunkios, patalpos buvo labai mažos, langeliai buvo labai siauri ir maži, nieko jie beveik nematė, o patalpoje gyveno apie 20 žmonių, kai ten geriausių atveju galbūt 2-3 tik tai skirta patalpa. Taigi tardymai vykdavo dažnai labai naktimis, o dieną neleisdavo miegoti žmogui. Taigi po kelių mėnesių žmogus palūždavo, labai palūždavo. Bet ir čia Matulionis, na, buvo, aišku, žinoma, gerbiamas jisai,
Kaliniai jį gerbė ir jam visada lovą užleisdavo, bet buvo tardomas leitenanto Golicino Nikolajaus, kaltinamas antitarybinė veikla. Čia buvo daug ir apie antitarybinės literatūros laikymas ir antitarybinių pamokslų sakymas laiškų prieš komunizmą. Nepatiko tai, kad Matulionis vis dėlto čia reikėtų dar priminti vienas iš tų stipriausių momentų pas jį, tai yra, kada jis surašo tą vadinamą memorandumą dėl tikybos dėstymo, dėl bažnyčios teisių. Kada jis 44 metais rugsėjo 8 dieną organizuoja nelegalų Lietuvos viskupų konferencijos posėdį. Ta prasme, jis visiškai, jis žino teisės ir kovoja, kad tikinti turi savo teisės mokyti vaikus katekizmo, kad negalima versti vaikų į prievartą įrašinėti komunistinės draugijas palikus pionierius. Jisai kovoja prieš uždaromas bažnyčias, prieš visą tą smurtą, rašo laiškus tuo metu ministrui pirmininkui okupantui tam Gedvilui, kuris tikrai buvo susitepęs krauju tremtinių ir partizanų, rašo memorandumus. Todėl buvo užsitraukęs didžiulę nemalonę. Ir prasideda jo tardymai, kurie trunka nuo 46 metų gruodžio mėnesio iki 47 metų spalio mėnesio. Tuose gyvenimo sąlygose iš tikrųjų suspindėjo vėlgi jo nepaprastas gerumas ir tiesa. Ir šiandien yra netgi galimybė tuos tardymus perskaityti. Yra išleista knyga, Lietuvos katalikų mokslo akademija yra išleidusi, Lietuvos viskupai sovietiniuose kalėjimuose, tardymuose ir KGB archyvo yra perrašyta ir lietuvių kalba išversta visa tardymo medžiaga, kur klausimai, atsakymai, besikartojantis nuolatos klausimai, tas pats klausimas išduodamas iš kitos pusės, kur tiesiog Matulionis stengiamasi kaltinti jį ir būtinai nuteisti. Aišku, žinoma, tuo metu nuteisdavo žmogų ir be kaltės, todėl ir jam duodamas yra kalėjimas, nuteisiamas į Vladimiro kalėjimą. Vladimiro kalėjimas tuo metu Sovietų Sąjungoje buvo vienas iš žiauriausių kalėjimų, iš kurio gyvi nebegrįžo, sakysim, arkivyskupas Mečislovas Reinys, buvęs taip pat Lietuvos užsienio reikalų ministras, vasario 16-osios signataras Vladas Mironas ir kiti Lietuvos iškilus žmonės, asmenys, partizanai, politiniai veikėjai iš to kalėjimo dažnai negrįždavo jau gyvi. Kalėjimas, tai buvo tas kalėjimas, kur žmonės jau neturėjo savo vardų pavardžių, bet tiesiog buvo numeruojami, turėjo savo kodus. Taigi 47 metais lapkričio mėnesį jisai išvyksta iš Vilniaus po tardymų visų ir iš pradžių dar patenka į Oršos Baltarusijoje kalinių paskirstimo kalėjimą lagerį. Ten atsigula į ligoninę, visa laimė, kad jis tą ligoninę atsigula ir ten dėka tų gerų medikų pavyksta jam jį šiek tiek išgelbėti. Jau pagalvokite, kad 46 metais jau Matulionis buvo sulaukęs virš 70 metų. Taigi nebuvo jaunuolis. Ir dabar išvažiuoti tokio amžiaus dar į lagerius, tai iš tikrųjų rodo žmogo, ir jis visada niekada nebuvo tvirtos sveikatos. Taigi ten Oršos lagerį, Oršos kalinių paskirstimo punktais jisai laukia, kada jį išveš į duos jam tą kelialapį nemokamą į kalinimo vietą ir 47 metais pavasarį jisai išvyksta jau į Rusiją, į prie Maskvos esantį netoliese Maskvos Vladimiro kalėjimą. Kalėjime jisai rašo laiškus, ten yra didžiulė buvo kontrolė, buvo
kalinami kiti žmonės, visada prašydavo kažkaip tai stengdavosi jisai tą nuotaiką pakelti, kažkokį tai juoką surasti, jumorą surasti. Tikrųjų jis buvo išsiilgęs, tiesiog labiausiai už viską buvo išsiilgęs Lietuvos, savo artimųjų žmonių, nes tengi tame kalėjime jisai prabuvo nuo 47 metų iki maždaug 56 metų, iki 54 metų, iki Stalino mirties, po Stalino mirties. Taigi ten prasidėjo dar kitas dalykas, kad jį perkelė iš vieno aukšto į kitą aukštą. Ir atrodo, kameros tos pačios, kalėjimas tas pats, bet ten buvo pradėtas Matulionis nuodyti. Ir jį pradėjo nuodyti. Ir jo sveikata taip nusilpo tame Vladimiro kalėjime, kad vos gyvas, tiesiog ant neštuvų nešamas, jisai buvo iš to kalėjimo išleistas. Nes rašė labai daug laiškų. Rašė laiškus į Maskvą, į Lietuvą, rašė laiškus artimieji. Nes įkalinimo laikotarpis baigėsi, o jis negali grįžti į Lietuvą. Ir tada Lietuvoje KGB vadovas Kazimieras Liaudis dar netgi perspėjo Sniečkų, perspėjo visus kitus, kad Matulioniui dar grįžti negalima, nes jis yra pavojingas. Bet Matulionis nenuleido rankų ir kiek galėdamas visokiais būdais ir į Vorošilovą, ir kitus į Chruščiovą visiems rašydavo laiškus, kad tik tai galėtų grįžti į Lietuvą. Ir tie laiškai iš tikrųjų yra nepaprastai gražūs, pilni jautrumo. Ir pavyzdžiui, viename laiške rašo, kad tebūnie Dievo valia tokia. Tebūnė tokia Dievo valia. Labiausiai už viską norėčiau savo kaulelius parvežti ir užkasti pašventintoje Lietuvos žemelėje. Bet jeigu tai nėra įmanoma, būk valia tavo viešpatė. Kiekvieną beveik laiškę surasi tą pabrėžimą, kad būk valia tavo viešpatė. Taigi baigėsi jo įkalinimas, šiaip netaip pavyksta jį išvaduoti, vos gyva, ant neštuvų išnešti. Iš Vladimiro kalėjimo, jaugi pagalvokite, kad jis jau 53 metais jau jam buvo sukakę 80 metų, taigi virš 80 metų sulaukęs, jisai pat apgyvendinamas yra Potmos invalidų namuose, taip pat kalėjime, kuris buvo šiek tiek lengvesnio režimo. Ir tenais Potmos namuose jis atsigauna, jį galėjo tenais daugiau lankyti artimieji, galėjo daugiau siūsti jam siuntinių, jis pradėjo vėl atnašauti šventąsias mišes. Ir čia buvo, galima pasakyti, laiškuose jisai rašo, kad gyvenime dabar man nieko netrūksta, nes galiu atnašauti šventąsias mišes ir kalbėti breviorių. Tai yra kaip saulės spindulys mano gyvenime yra šitas dalykas. Taigi Matulionis, bet vis tiek nepraranda vilties sugrįžti į Lietuvą. Vėlgi rašo laiškus, čia iš Lietuvos pusės jo brolis Juozas, kuris dėja paskui 55 metais mirė ir nesulaukė savo brolio, nepasimatė jie būdų brolė, ne kiti artimieji, visas pastangas deda, kad jau sulaukęs 80 kelių metų senelis, vyskupas, palauštos sveikatos galėtų sugrįžti savo žemę. Štai vis dėlto Dievas duoda Matulioniui 56 metais, gegužės mėnesį, grįžti į Lietuvą. Grįžta, atvažiuoja jo giminaitis, pusbrolio sūnus Teofilius Pilka ir jį parsiveža į Lietuvą. Pats Teofilius dar pasakojo, kad grįždami dar jie buvo Maskvoje, ir nors buvo labai nuvargęs Matulionis, bet kaip paklausė, ar norėtumėt pamatyti ekscelenciją Maskvos metro, tai jis labai norėjo pamatyti metro. Nusileido į tą metro, pravažiavo kelias stotis, pasidžiaugė. Ir tada važiuojant traukiniu, žmogus jį pamatęs užleido ir leido jam atsisėsti.
pamatęs, kad iškankintas žmogus, kad yra jau palauštas, senas žmogus ir leido jam atsisėsti. Ir jis sako, tada Matulionis traukiny pravirko. Pravirko, kaip mažas vaikas verkė grįždamas. Ir kad grįžta atgal į Lietuvą ir kad jam pagaliau kažkas tai parodė dėmesį ir pagarbą, užleido žmogui atsisėsti. Jūs įsivaizduokite, kaip buvo elgiamasi su kaliniais, kuo jie buvo laikomi, jeigu žmogui užleidimas atsisėsti atsiranda kaip didžiausias pagarbos ženklas. Beje, yra išlikusių tam tikrų daiktų labai gražių iš to Potmos kalėjimo. Tai yra išlikęs vatiniai drabužiai, kalinio drabužiai. Nors Matulionis liepė, sakė, sudegink, išmesk šituos karmalus, bet artimieji išsaugojo ir šiandien yra Birštono muziejuje jo tie drabužėliai iš tų kalėjimų. Tikrai atrodantis baugiai. Ir tikrai matosi, kokios kančios yra iškentėtos. Išlikęs yra Matulionio nepaprastai gražus, dar jo giminaitė turi altorėlis, kurį jisai pats pasigamino iš savo rankomis, išdrožinėjo ir prie kurio aukodavo mišias. Ir jis taip, ten toks konspiracinis, galėdavai paslėpti, uždengti. Kaip šiaip tai atrodo, kad nuotraukų remeliai, du žmonės yra atvaizduojami, bet kai dori, ištraukia pakelytas nuotraukas, jis įtraukia ir atsiranda kūdikėlio Jėzaus Teresėlės paveikslėlis, kryželis ir tenais prie jo jisai aukodavo mišes, jam tarnaudavo kaip altorėlis.